Varlė LT, kai reikia kainos ir patarimo. Labas, nuo šiandien noriu apžvelgti naujausią ir pažangiausią GoPro kompanijos gaminį, tai yra kamera Hero 4 Black, kuri turi dabar du dalykus, kurių labai trūko jos pirmtakams. Ir aišku, pradėsiu nuo pirmo, kuri labai gera naujiena. Hero 4 Black procesorius yra dvigubai galingesnis. Tokia jo galia suteikia dvigubai geresnę raišką, taigi profesionalaus filmavimo kokybę. Hero 4 įrašo 4K rezoliucijos vaizdą iki 30 kadrų per sekundę greičiu. 4K rezoliucija įrašyti vaizdai yra daugiau nei gyvi, jie tiesiog neįtikėtini. SuperView režimo dėka kamera fiksuoja ypatingai platų vaizdo lauką, todėl yra nepakeičiama muzikos festivaliuose. GoPro teigimu, Hero 4 Black vaizdai yra verti didžiųjų ekranų ir yra tobulas pasirinkimas, kurie siekia ryškiausių įspūdžių ir aukščiausių rezultatų. Antra, be belaidžio interneto jungties kamera taipogi turi ir Bluetooth ryšį. Pastarasis leidžia ne tik dalintis įrašais, bet ir leidžia valdyti įrenginį. Nuotolinio valdymo programos dėka kamerą galima valdyti ir iš planšetinio kompiuterio ar išmaniojo telefono, kuris gali būti net už 180 metrų. Šių jungčių pagalba galima dalintis ne tik užfiksuotomis, bet ir esamų momentų fiksuojamomis akimirkomis. O tai rodo, kad GoPro tikrai galvoja apie savo klientus – ekstremalaus sporto ir aktyvaus laisvalaikio mėgėjus. Tikrai verta paminėti ir tokį dalyką, kad su šio priedo pagalba kamera gali filmuoti net 40 metrų gylyje po vandeniu. Taip pat ji gali būti nesunkiai pritaisyta prie jūsų galvos ir naudojama vairuojant dviratį ar kopiant į kalnus. Hero 4 Black gali vienu metu ir filmuoti, ir fotografuoti. Puikia kokybė užtikrina 12 megapikselių CMOS jutiklis ir iki 30 kadrų per sekundę fotografavimo greitis. Tiesa, šiame modelyje nėra patobulinimų susijusių su baterija. Filmuojant aukščiausią raišką, dalinantis įrašais, kameros baterija išlaiko šiek tiek daugiau negu valandą, o pasirinkus žemesnę raišką – 2 valandas. Turint galvoje tai, kad visas ypatybės ir savybės, kurias ką tik išvardinau, telpa 83 gramus, tikrai galiu pasakyti, kad GoPro kompanija nenori apsunkinti gyvenimo, tik palengvinti visiems tiems, kurie ieško įspūdžių ir nenustygsa vietoje. Varlė LT, kai reikia kainos ir patarimo.